Va, gerai. Tai Space'e tai turbūt matė mane, kad aš tenais kai kurie, kurie lankosi, tai kartingą gaminu tokį. Jau virš metų gavosi taip, kad aš jį darau. Neseniai suėjo jau metai laiko. Iškiasi, tai aš čia atilpčiau į laiką, nes projektas tai baisiai ilgas pasidarė ir didelis ir sudėtingas, nei kažkaip tikėjausi. Tai čia pirma dalis bus iki pirmojo tiesnio važiavimo su draugės, kai darėm. Tai reiškia, aš čia gal nepasakosiu detalių labai. Aš viską esu aprašęs su visom smulkmenom pas savo blogę 9v.lt, paskui po prezentacijos nuorodą galėsiu duoti. Ten viskas surašyta, jeigu įdomu, arba galite paklausti. Tai čia tik tai nuotraukas aš sumečiau, papasakosiu tai bendrai, kaip ten man sekėsi feilai visokie. Va, tai pirma idėja, aišku, buvo tame, kad draugas turi variklį, sako, ką čia su juo veikti. Mietosi jo lentynos guli toksale, nuliovas, lyg sako, jis iš generatoriaus buvo kipo ar generatoriaus, sugedo generatorius pats ir sako, nu, liko generatorius, nu, ten beveik nuliovas, apkatkė net nepadaryta, sako, nu, gaila išmest kažkaip, tai sako, kaip čia daryt, gal kokį kartingą sukonstruo dar kažką. Nu, tai sako, nu, gal paimam ir padarom tada kažkokį kartingą, gal visai įdomu. O taip ir prasidėjo visai ir tada įpusėjus projektui tik supratau, į ką aš jį įsivėliau. Tai aišku, pasiruošimo aš jokio neturėjau, apie metalo apdarbimą nelabai žinių iš vis turėjau. Nuo ko pradėti irgi neįsivaizduoju, nei mačiau, nei girdėjau, kaip kas nors taip daro, nuo ko pradėti nežinau. Tai iš pradžių buvo labai daug valandų ir darbo įdėta, kad išsiaiškinti iš vis, nuo ko ten reikėtų pradėti, kaip ten viskas veikia, sankabą kokią naudoti tam varikliui, ar Lietuvoje iš vis yra pirkti jų tokių, ar ten daryti tą rėmą vienaip ar kitaip, nu ten jau daug gavas research'o padaryti reikėjo. Ir pasirodo, kad Amerikoje tai gana populiarus dalykas, toks dalykas iš viso ten beveik kiekvienas garaže gamina tos kartingus ir važinėja ir visi laimingi. Ir tų dalių tenais yra jam ir modifikacijų, varikliam gali pasidaryti, nusipirkti, kokių tik nori. O Lietuvoje pasirodo nelabai populiaru ir tokiem varikliam, kurias ten naudoji, tai nėra modifikacijų labai pirkti. Nebent Honda, jeigu turi variklį, kuris baisiai brangus naujas yra, tai vat jom gali Lietuvoje gauti įvairiausių dalių, faktiškai gali susirinkti visą pas variklį, jeigu nori. Va, tai pirmos ir prasidėjo viskas nuo to, kad ten nusipirkau sankabą pradžiai, nes pagrindinis dalykas, be jo sankabos faktiškai nieks ten nevažiuos. Tai daug įdėjau laiko irgi įsiaiškinti, kur pirkti, tai gal galiausiai radau skelbiu LT, parduoda vienas, ir būtent ant to veleno tinka. Tai nusipirkau, 50 eurų kainavo, atrodė daug, jau čia galvoju, aš gal visą kartingą iš vis pasigaminsiu už, nu, 200 eurų galvoju, gal čia kainuos kažkas tokio viso bendroj sumoj. O vien sankabą kainavo 50 eurų. Tai nesigavo galiausiai pigus projektas, kaip įsivaizdavau. Jo, tai tada dar su draugu važiavom į Vilkaviškį, pirkom sodo traktoriuko detalių. Tai reiškia, pirkom ten iš vieno, ten kažkoks vienas yra žmogus, kuris Vilkaviškį ardo tos sodo traktoriukus. Nežinau, tvarko gal jos irgi pardavinėjo, tai atvažiavom į vietą, ten visas kiemas užverstas tais tom dalim. Į rūsį pas jį namo nusileidom, ten padangų su rėmais, priversta visas kalnas, sako, rinkis. Aš galvoju, gal rasiu 4 vienodus ratus, bet ten nesigavęs iškart sako, nu geriausiu atveju 2 vienodus rasit. Visas kalnas ten maždaug kniskis, nu sako, ar ieškokiai, ko tau reikia. Va. Tai tą pasiėmėm 4 ratus, vairą traktoriuko ir vairavimo mechanizmą. Ten traukės, tik tai tiko viso to, tik to reikėjo traukės ir ankoratai maunasi. Ir išlieta buvo custom kėdutė. Tai ta kėdutė buvo paimta forma nuo laivelio kažkokio ir nuo tos formos buvo išlieta stiklo plastiko. Tai va, čia reiškiasi taip. Bagažiniai atrodė jau patys pirmieji žingsniai, vairas su 4 ratais ir vairavimo mechanizmu. Šita kėdutė taip pat atrodė, paskui rėmas atsirado kažkoks
įsivaizduoti, į ką tenais reikėtų orientuotis, darant visą kartingą. Na ir prasidėjo taip, kad galvoju, padarysiu aš variklio dalį visą, tai bus šiek tiek lengviau. Nes variklio dalis tenais galvoju, čia tik tai sudėti reikės perdavimą, variklį kažkaip primontuoti, nu ir tiek. Labai daug radau detalių space pačiam, bet nemažai ir pirkti reikėjo, kaip guolius nusipirkau iš agrotechnikos, ten nusipirkau guolius, nusipirkau šitas ne šis, o žvaigždės, kurių maunasi grandinės. Pat ir ten kažkaip taip bandžiau dėlioti, dėliojau. Pirmą klaidą čia jau aišku padariau, nusipirkęs aš motociklo žvaigždę pirmoji nuotraukoje, kai iš tikrųjų man reikėjo pirkti visas pramoniai skirtas žvaigždės. 0,8B grandiniai. Tai o šitą kažkodėl aš pagalvojau, kad nu ją pirmą nusipirkau, galvoju, čia visas tokias panaudosiu, bet iš tikrųjų tai padariau nesąmonę, nes ta žvaigždė tvirtinasi ant rato, o ant mano ašies jinai nesitvirtina, reikia tekinti laikiklį kažkokį. Laikiklių pirkti nėra, aišku, ant 20 mm ašies tokio, kokio man reikia. Teko praleisti kelias valandas prie tekinimo staklių. Nu ir gavosi galiausiai kažkoks toks samadėlnas laikiklis, kuris ten po pirmo važiavimo visiškai nepasiteisino, reikėjo keisti vis tik tai į tą kitą pramoninę tokią. Nu tai ir čia toliau pagalau, suvirinsiu pagrindą pačio vairuotojo dalies, taip pat kur sėdi. Ten jam irgi dizainas sugalvotas buvo, kad turi lankstytis tą vietą, kur jungiasi variklis ir vairuotojas, nu, kad užpakalio nebūtų labai jau skaudėtų, neskaudėtų užpakalio važiuojant. Va tai čia susijungė, panaudojau čia tokius kaip vyrius padariau, kad tiesiog amortikai keturračio panaudoti buvo. Čia visas kartingas yra kaip Frankensteino monstras, realiai, nes ten dalis iš visokiausių sryčių, dalis iš traktoriuko, iš motorolerio stabdžių diskas, keturračio suportas, keturračio amortikai, žvaigždės pramoninės, guoliai kažkokio ten agrotechnikos irgi paimti, nu žodžiu, iš visur detalės surinktos. Ir čia matosi pirmoji nuotraukoje, kur va, tie yra, ant ko kabinasi ratai ir jungiasi traukės vairo amortikai. Ir čia tai jau tie pirmi žingsniai. Link to, kad dedasi kažkokie ratai jau galiausiai, bet dar vairas nesijungia. Na ir tada vairą pagaminti reikėjo, vairavimo visą tą reikalą, kaip čia jis vadinasi, vairo kolonėlė. Irgi su plazma įsipjojau apskritimą, išgrėžiau kelias skylės, įsukau varžtus, nu paprastai. Kam čia apsikrauti? Kažkas turėjo būti kitam gale to kolonėlės, kad jungiasi traukės ir sukinėja ratus. Tuo metu neturėjau nieko ten normalesnio, galvoju, nu čia iš viso iki pirmo važiavimo norėjau surinkti visą kartingą taip greitai, sumesti ant taškų, gal suvirinti, nu ne viską gal, bet daugumą vietų ant taškų suvirinti, kad tiesiog pasižiūrėti, kaip viskas laikosi, kieme pravažiuoti, įsitikinti, ar tenais viską gerai padariau, nes nupjaustyti taškus yra kur kas lengviau, negu kai būna viskas suvirinta jau normaliai. Ir aišku, dėl tos pačios priežasties aš nenorėjau kartingo daryti užvirinto visiškai, nes aš norėjau turėti keičiamą ir pilnai išardomą, jeigu to reiktų. Nedaryti tai, kad užvirinu ten visus galus, nesirūpinu dėl kažkokių ten varžtų įsukimo ar kažko, tiesiog užvirinu ir palieku. Nu, tai gaunas vienkartinis daiktas, nes jeigu kažkas sulūžta, tai negali pakeisti tos dalies, nes yra užvirinta kitas galas ir tu ten turi pjaustyti ir gaunas nesąmonė. Vat, aišku, šiaip solo traktoriuko ratai, jie nesitvirtina ant ašies taip pat, jie ten abu du ratus pavyko man gauti priekinius. Vat, tai jie reiškia, tiesiog užsimauna ant priekio ir nieko jie ten nebūna kaip varantys ratai, kad jie neturi už ko kabintis už tos ašies, tai reikėjo išsitekinti laikiklius jiems. Bet šito aš pas netekinau. Vienas draugas rado
tokį senioką tekintoją Jonavoj kažkur, kuris tik rusiškai kalba. Ir ten pavyko už labai labai pigiai sutart su juo, kad jis ištekins tuos laikiklius ratų. Vat, padarė tokius visai neblogus. Nu, šiaip, biški gal jie ten kliba, kreivoki, bet na, atlieka funkciją. Bet aš galvočiau, kad reikės per naują jos šiek tiek perdaryti. Tada dar įdėtas stabdis. Aišku, yra stabdžio reikia, nors daug kas turbūt sako, kad stabdžio nereikia, bet taip sako, iki kol atsisėda, turbūt į kartingą ir pradeda važiuoti. Jo, stabdis reikalingas, kaip aš po to įsitikinau ant test drive'o ir įlėkiau į griovį be stabdžio važiuojant. Supratau, kad stabdis visai reikalingas. Vat stabdžio diskui taip pat buvo ištekintas laikiklis. Stabdžių diskas jau motorolerio, čia už 5 eurus pasėmiau, kažkokį ten irgi iš dėžės į suverstą krūvą buvo. Jo, stabdžių suportui reikėjo padaryti laikymą irgi. Tai faktiškai čia visas toksai chimičijimas gaunasi nuolatos. Nu ir vat, kadangi nenoriu virinti nieko ant ašies, tai reikėjo padaryti taip pat ir kažkokias tai, nežinau kaip jie čia vadinasi. Raktai lygtais čia, nu žodžiu, išsitekina, išsifrezuoja ašyje tokia duobutė ir ją įsistato raktas, tada tas užsimauna ant to rakto ir neleidžia prasisukti. Tai gali numauti, kai reikia nuo ašies. Tai. Tik pati ašis panaudota, aišku, buvo irgi, kaip dabar supratau, per silpno metalo, nes į metalinę galvojau, nu čia tvirta, neišlankstys jos, o pasirodo po pirmo važiavimo galinė ašis susilankstė truputį ir dabar guolį nenusiemo nuo jos. Tai kai jinai visiškai susilankstys, reikės ją keisti kažkokio tvirtesnio metalo, plieno kažkokio nusipirkti. Tai čia pati galinė ašis taip maunasi, čia žvaigždė to jau paskutinio perdavimo, stabdžių diskas ir ratai ant galų. Toks vat tarpinis perdavimas gaunasi, o tarpinį perdavimą dariau dėl to, kad norėjau aš, kad greitis kartingo būtų iki maždaug 35-40 km per valandą. Tai paskaičiavus, Kestas padėjo paskaičiuoti, kokį reikia padaryti perdavimą, kokios žvaigždės turi būti. Tai be tarpinio perdavimo turėtų būti žvaigždė galutinė ant rato apie 30 cm skersmens, kas yra nesąmonė, nes aš noriu kartingas, kad būtų offroadinis, o jis gaunasi rato dydžio. Tai gaunasi ne tik, kad aš ten tarkuosiu viskas kaip pjūklas važiuodamas, bet ir nu, nepravažiuosiu realiai niekur, tai reikėjo tą tarpinį perdavimą įdėti tokį. Reiškia, nuo variklio ant šitos ašies ir nuo šitos ašies į rato ašį perduoti gali. Tai dėl to biškį ir konstrukcija pailgėjo. Čia vat surinkinėjant aš gal biškį nuotraukas. O kaip čia sudėjau, ne visai chronologinė tvarka, bet va, variklis užsidėjo, dabar kaip ir beveik jau pabaigta tas važiavimas jau. Ir taip jisai atrodė pradžioje, kai jau tik tai buvo surinktas ir jau net stovėjo ant savo keturių ratų ir buvo galima išsistumti kiemą kažkiek į ten. Ir va, tai aišku, tas variklis. Čia dar matosi senas, bet paskui eigoje, dar kai surinkau jau šitą kartingą ir pabandžiau pavažiuoti kieme, tai jisai tas variklis paėmė ir sprogo tiesiog. Vat. Nusprogo ne iš karto, bet važiuojant ten truputį į gatvę, pradėjo kalatotis, kažkas labai smarkiai kalti ir tada aš atjungiau, išsiardė man stalo, paaiškėjo, kad atsisuko varžtai švaistiklio nuo veleno. Ir tada jis pradėjo daužytis visas, išmalė ten tą vietą, pasidarė kiaušinio formos, o nebe apskritimo. Tai bandėm kažkaip mes ten jį suremontavom, nu, kažkiek veikė. Ir tada uždėjom atgal ant kartingo, davėm gazo ir tada iš viso stūmoklis, kaip čia švaistiklis, išlindo per bloko viršų. Sutrupėjo ten viskas vidui. Tai va, ir tada gavos tokia dilema truputį, kad kartingas jau
yra, o variklio nėra. O prasidėjo projektas nuo to, kad yra variklis, tik kartingo nėra. Nu tai ką dabar daryti? Tai, žodžiu, reikia pirkti kitą variklį. Tęsti toliau, nu negali palikti taip jau. Tai, va, šičia dar pagalvojau, priekį būtų gerai uždėti kažkokį tai ale bamperį ar kažką tai, kad, nu, saugoti ir ratus šiek tiek priekinius, jeigu kažkur kabinsi kažką ir gal nustumti žmogų kokį, jeigu kabinsi. Grandinės iš pradžių irgi, jau čia nežinau, kelintas feilas buvo sugalvotas, kad grandinės tempėje reikia padaryti šitaip. Nežinau, kodėl aš galvojau, kad čia yra gera idėja, nes iš tikrųjų tai nebuvo gera idėja, nes kai duodi gazo, grandinė tempėsi į viršų ir šitą tiesiog atstumi į viršų ir čia nieko nelaiko. What? Ir va, ir varikliui, čia dar senas matosi varikliui, aišku, oro filtras reikėjo keisti, nes tas stokinis filtras oro nepraleidžia tiek, kiek srauto, kiek reikia, ir reikia dėti kažkokį ale sportinį, tai aš pirkau čia auto prekėse pardavinėje, bet jam reikia ir adapterio į šitą karbiuratorių, tai adapterį pirkau iš AliExpress, atsiuntė iš Estijos. Taip. Ir realiai visas tas kartingas tai buvo daromas pradžioje vienai, paskui jeigu žiūriu, kad kažkaip nesigauna, reikia perdarinėti ir tada daug laiko atima dar taip pat perdarimas ir finansų irgi truputį kainuoja tas. Ir va, ir dar kaip pastebėjimas stokiniam varikliam, reiškia, reikia atjungti ribotuvą, nes tie varikliai, kur perki iš gamyklos, jie su ribotuvais ir ten nieko su jais nepagazuosi, nes kai tik tai gazuoji, jisai nu, atstumia atgal tą gazą, nes jie atskirti palaikyti vienodą tempą kažkokį tai ir negazuoti daugiau negu ten 3600 neleidžia tas ribotuvas, o kartingui reikia jau ir 5,5 iki 5,5, kad būtų 1000 apsisukimų. Va. Tai šitie varikliai kipo kiniški, jie yra visiškas šūdas, jeigu kartingui tai nelabai atinka. Gal šitas pasitaikė brokuotas, neįsivaizduoju, bet duodi gazo ir jisai sprogsta ir viskas, nieko su juo nepadarysi. Tai va, nu toksai va, buvo dabar daiktas jau, sakykime, su kuriuo buvo galima važiuoti iki kol variklis sugedo. Variklis sugedo, tada reikėjo ardyti variklį, nužiūrim. Varžtai atsisuko, tuo metu pasisekė labai, kad jie visiškai neiškrito ir neįsisuko kažkur į dantračius, nes tada iš vis būtų jau, nu tuo metu jau būtų galima išmesti. Tai ką atsidariau tą visą bloką, tuo pačiu ribotuvą ištraukiau ir aptepė skirtų tuo tarpinę padaryti, nes nu, nėra pirkti. Ir va čia jau antrų sprogimų tai pagavosi. Tai yra dalis švaistiklio, kuri jungiasi ant to veleno ir va taip gaunasi, kad ten dalis tiesiog sutrupėjo ir atsijungė, tada sekančių sukimusi davė per viršų ir tada išlėkė per bloką. Sutrupėjo, taip matosi. Va čia skylė blokė atsirado, tiesiai po boku. Jo, tai gazam, gazam ir buvo pokšt. Jau negerai kažkas. Tai jo, ir naujas variklis reikalingas buvo iš karto, nes kartingo, nu, neišmesi. O naują variklį pirkau iš karto dromo, kažkaip parašiau į samadėlkų, susiradau ten samadėlkų Facebook grupės, prirašiau aš tenais pas jas ten, kad reikia man variklio, gal kas turi, atsiliepė vienas žmogus iš karto dromo, kuris, nu, kaip suprantu, jis ten prižiūri, gal jis ten vadybininkas ar kažkas, ir jis tom kartingais užsiema nemažai, jis jį parašė, labai malonus žmogus, daug paaiškino, kaip ten kas geriau būtų, parodžiau nuotraukas ten. Ir sako, nu tai žodžiu, atvažiuoji į kartodromą, mes keitėm variklius ir liko labai daug Honda variklių, būtent skirtų kartingui, jie ten užmodifikuoti, kad atlaikytų jėgas ir žodžiu, jie neužmušami praktiškai. Nes yra būtent Honda varikliai RGH, Honda GX 390, šitas 400 kubikų. Jie ten užmodifikuoti yra tiem kartingam, kad dalys jų labai stiprios ir gali atlaikyti. Jie ten drožė tuos variklius kiekvieną dieną, visą dieną,
ten 3 metus ar kažkiek tais pilnų gazų, jie ten negailėjo, kai kiti net žmonės atsisėda, tai jie ten net leidžia gazo ir lekia, tie varikliai laikė visą laiką. Bet jie keičia, nes atėjo tiesiog laikas, jau ten jam netinka pagal, jeigu lenktyniauti normaliai žmonės nori ir panašiai. Tai variklis beje buvo su sankaba, tai reiškia, ta sankaba, kurią pirkau anam kartingo varikliui, tai nebetinka, nes velenas yra per milimetrą mažesnis, nu ir va, ir rūkyk. Ir sankaba irgi liko, nebereikalinga, bet šita sankaba dar net geresnė. Tai viso buvo 120 eurų su sankaba. Tai va, ir čia dar kaina išaugo gerokai. Tada nusipirkau jau normaliai šitus, pamiršau kaip jie vadinasi, ten tuos kamuolinius sujungimus, padariau straight pipe'o išmetimą, kad daug garso būtų. Va. Ir tada buvo pirmasis važiavimas. Tada jau čia buvo padaryta, normaliai galėčiau video parodyti, bet šiaip lagina. Ir šitą tai gal parodysiu, kai jau gyvai bus galima paaiškinti su demo versija. Pravažiuot gal net leisiu. Ir pirmas važiavimas valėm į Kazlų rūdą, ten tokią trasą nedidelę turim sugalvoję. Ir pirmas važiavimas, krito dalis dalykų, kas buvo suvirinta ant taškų, tie dalykai irgi atsileido. Ir tada atsijungė stabdžių suportas, aišku. Tai stabdžių suportą reikėjo chimičinti taip pat kažkaip įkišant, nes, nu, aišku, kai aš norėjau tipo pabandyti viską, tai nesodinau ant klijų, nevirinau normaliai daug dalykų, kas šiaip yra klaida irgi. Ir kai pradėjom važiuoti, ten viskas pradėjo byrėti. Iškrito varžtas, kuris prilaiko stabdžių suportą, ir suportas atsijungė ir jisai taip užsilenkė ir ką daryti. Tai kažkieno mašinoje radom medvaržtį, vat, įkišom, užrišom laidu, kad neiškristų. Gerai, sakom, važiuojam. O tada, aišku, dar jis neveikė, tas variklis nebuvo sureguliuotas, nes keisti žiklerį reikėjo, tai tada jau nebetitinka karbiuratoriui gamyklinis jo tenais mišinys, tada reikia, nu, ten reikia žiklerį atitaikyti pagal oro padavimą, nes dabar oro gal gaunas per daug, nu nežinau. Tai, bet šitoj pozicijoje veikia geriausiai, tai pririšom su izolkiu, su zateškė, kad šitoj pozicijoje ir laikytųsi tas variklis. Va, ir aišku, be stabdžių važiuojant būna kartais šitaip, nes čia ant posūkio galvojau, truputį gal čia pagazuosiu, užsimesiu, bus faina. Tai taip ir gavosi, kad užsimečiau, pagazavau ir tiesiai į griovį įlėkiau. Bet buferis priekyje apsaugojo, reiškia, nenulūžo joks ratas. Tada išsikasiau aš jį iš griovio. Jis įkrito į griovį taip pat ir užsikirto gazas ir pastoviai gazuoja. Tai teko išjungti ir kai aš ištraukiau jį iš griovio, nepagalvojau, kad jo gazas susikirtęs ir bandžiau užkurti vėl. Kai užkūriau aš jį, gazas susikirtęs buvo ir pradėjęs lėkti į priekį. Tai aš vos spėjau paskui jį, kad išjungti tą variklį, nes būtų jis taip ir nuvažiavęs pats kažkur. Kažkur tais. Da, tai va. Tokios patirtys ir kol kas tiek dabar kartingas to išrinktas. Po kažko reikia jam ten padaryti, nu, suvirinu viską normaliai, viskas, kas buvo numatyta, darosi ir perdarinėjo kai kurias dalis ir vat, kad taip, kaip reikia. Tai antru testu, antra dalis, kai bus, kai pasakosiu, tai bus galima gal net ir pravažiuoti, nes aš jaučiu čia nelabai greitai ir pabaigsiu.